Tačiau aš tavęs asmeniškai irgi noriu paklausti. Dabar ta slidi riba, žinai, tarp to pačio kopijavimo, teisų apsaugumo ir panašiai, va štai mūsų atveju susidurėm irgi, ne, mokiniai pabaigė iš mokyklą, pabaigė to mokymus ir jie tampa lektoriais, eina mokyti žmonės ir panašiai. Ir va ta riba, kada, kur yra jo mokymai, o kur prasideda tavo mokymai. Va čia yra tas atvejis, kurį aš man irgi dažnai iškyla klausimas, kaip apsisaugoti nuo to, nežinai, tenais kažkur kažkas, na, tiesiog pridarys nesąmonių su žmonėmis, su žalos, ten juos kažkaip, na, ne fiziškai, bet tiesiog, matai. Taip, faktas gali tai padaryti. Paskui nu mes atsakymbė man, sakys, tai ką, žinoma, išmokino, matai, nesąmonės, aš ne prie ko, tai va čia aš nekaltas, va ten visos priekaištai, nu tai taip gali būti. Nu, yra du dalykai, yra tas dvasinis toksai, ne, kad nebijoti, kad taip atsitiks, eiti savo keliu, nesupraskite, kad, nu, aš tai visada mėgstu matuoti. Nu, jeigu aš gaminu automobilius, pačius saugiausius, geriausius, bet yra idiotų, kurie lakso girti, kurie važinėje neprisisegė, ne, kurie perka mašiną iš trijų suvirintą, ir jie žūsta. Tai aš dabar turiu jausti kaltę dėl to. Nu, aš bandau apsisaugoti visai, pasakyti, nesuteik garantijos ten daužytom automobiliu, tai apsisaugo. Bet supranti, kad tikrai yra, kas apmėtės mane kiaušinį, jeigu aš automobilių gamintas, kas ateis prie mano ofiso parduodamą ir sakyt, jūsų automobilį žuvo mano vyras arba mano vaikai, jūs svoločiai, jūs niekšai. Tai bus visada. Ir metodas paralelių, va, to supratimu, man palengvina tą priimti, žinai, kad taip visada bus tokių, kurie neprisims atsakomybės, kurie kaltins ten mane, nu, kaltins kaip visada visus, nu, ten visi kalti ir taip toliau, ir čia eilinis ten, tai, nu, čia dievi man. Tai va, todėl, draugai, darykit savo, nesiparinkit, nestresuokit. Yra du dalykai. Yra materialus apsaugojimas, nu, tai aišku, be abejo, jūs žinote, kad žmonės yra įvairūs, kad žmonės yra tokie, kad yra, kurie vagia, kurie plėšia, kurie prievartauja, kurie žudo yra, ir yra nuostabių daug žmonių. Tai jūsgi turit nustabiems atverti durys, suteik galimybę pranešti apie savo produktą, paslaugas taip toliau, o blogiem bandyti užverti. Taip, susaugoti, sutartį, saugo įstatymai mūsų, jo, šmeištas, kopijavimas, taip, pateikti, nu tai kokia problema? Advokatai, teisininkai, tai reikia irgi daryti, tai yra paprastai, čia nėra keršas, tai nieko. Jeigu jūs matote, jeigu jūsų nuomonė tai neturi būti dėl, kad nuvilios jūsų pelną, taip toliau, nes iš esmės, jeigu jūs tikite tai, ką jūs dodat, nu, daug, Tai yra gerai, tai yra, nu, duoda daug, ten tiek, kad tai žmonėms reikia. Tas pats kaip ir BMW sakytų, aš tik pats pardavinėsiu, Bavarijoje to ne, jis sako, galite atdavinėti atstovybės, jūs galite, nu, viską padaryti, nes to žmonės nori. Kodėl yra franšizės? To, kad žmonėms to reikia. Ir tenka rizikuoti, darinėti, duoti. Tas pats, vat ir tas, kaip, nu, Virginijus padarė mūsų jo pavyzdį. Tai, vat, skaityk visi mano mokiniai, mano franšizė. Suprantė, nemokama, sakykime. Nu, vieną kartą sumokėjo ir viskas, tai yra franšizė. Kurie jie skleidžia? Dabar ta franšizė bus gera, bloga, nu, va, tai jau čia ir yra niuansai. Suprantat, man tikrai negaila, kai kažkas sako, nes aš manau, kad nėra ribos, kas mano informacija, kas nemano. Bet kas daro, nu, kalbo nuo savęs, tai yra jo informacija. Kur jis paėmė, nes jis niekada net kartos to pačiu. Tai neįmanoma. Vis tiek, ten kabliukas, ne, yra kitaip. Toliau yra dėsningumas. Yra dėsningumas tiesiog, jeigu tu, nežinau, gudrauji, manipuliuoji, apgūdiniai, tu niekada nepasieksi. Ir mes matome, kad, nu, kol kas niekas neperaugo, niekas nesukūrė kažko didesnio. Jo, nu, tiesiog, nu, tai reiškia, gerai einam, jeigu pradės kažkus mes perauginėt mus, kaip pavyzdys, nu, reiškia, reikia susimti ir mes stabdžiai. Taigi čia logiškai, todėl užsirašykite savo iš kairės labai labai svarbią tezę. Citatą, kaip norite, draugai. Visos jas reikia būti paaiškinus. Yra tokia, nežinau, citatą, kad blogas tas mokinys, kuris neperauga savo mokinio. Čia liečia viską, verslą, taip toliau. Bet čia yra labai blogai išversta, interpretuota. Blogas mokytojas, kurį perauga jo mokinys. Nes tas mokytojas nebesivysto. Tai yra didžiulė klaida. Ir čia, aišku, labai patogi, tokia, žinot, va, ta konkurencinga, jo, lyderys atsijai, kad, va, aš tas kietas, aš geresnis už mano mokytoją, o tai tu čia, kad ateisiu varžytis. Tai gerai, būk geresnis, jokių problemų. Bet tai ne dėl to, kad tavo savybės galbūt jis tiesiog neauga, gal nenori auga, gal jam gana, nu, žinot, kaip būna, nu, aš turtingesnis negu mano kaimynas, va, pagaliau. O gal kaimynų tiek užtenka, jis nenori daugiau. Todėl, o čia yra esminis dalykas.
Todėl mane visada, bet kur ir kur aš dirbu, taip toliau, aš visada norėdavau tapti numeris vienas, aš visą laiką mokindavosi iš kitų, bet kokio kompanijos, kaip kazino vadovo, aš jau kitus kazino, žinojo, kad aš direktorius, vadovas, aišku, ten žiūrėdavai mane, visai, ko jūs bijot? Tiesiog ateikit pas mane, aš pakviesiu, norit pavaišyti arbatą, tiesiog ne problema. Pakritikuokit, nenorit pasiimkit kažką, gal gerogi paimsite, nu aš matot visą laiką buvo kažkaip turbūt išprotėjęs savaip. Ateikit, jeigu pas mus kažkas fainiau ir padarysite naudos daugiau klientams, puiku, aš pas jūs ateisiu, daugiau, tai čia irgi pakelia jūs. Tai puiku, viskas ok, nėra problemų. Nes laiku, kad mes žmonės, nu iš esmės, nu pagal, nu mes vienodė, nu mes turim tos pačius poreikius. Prigimtis skiriasi, realizacija skiriasi, bet poreikiai tie patys. Laimė, gerovė, sveikata, realizacija, nu paprastai. Tai va, todėl nereikia bijoti, reikia be abejo ir baimė, tai yra viduje įveikti tas emocijas, ne, nes dažnai būna kiti, daug yra žmonių, kurie net nepradeda. Dėl to, kad jie vat, vis, toj, kol neturiu milijono, nepradėsiu, kalvo to nėra to, tai nedaug dėvė pavoks taip toliau. Taip, tu reikia saugotis, bet jeigu tu matai, kad tau trukdo judėti į priekį, kitas padarys, jeigu dar nepadarė. Čia visok yra faktas, dėsningumas. Todėl štai kas yra vat, ta ir konkurencija, ir aplamai. Nu, bet konkurencija, iš kur galim pašnekėti dar toliau.